Sveiki sugrįžę į dar vieną Attack of BTM epizodą. Ir šiame epizode mes turime daug ką atlikti. Tai va, kaip ir prieš kiekvieną epizodą sakau daug ką atlikti, tai šitas yra vienas iš svarbesnių dabar dalykų. Ir jo, tai va, žodžiu, tai galbūt iš pradžių viską papasakosiu. Tai pagaliau dungeonuose kasnėjausi, radau saddle porą, tris iš tikrųjų, nes jau vieną uždėjau ant drakono, dar už kadro pasigaminom. Dar du drakonus, ice pasidarėm ir airių šiandien nėra, nes pasi ten makalinė, kakalinė kažką ten sakė, nes visi ten trukdo filmuoti, ar kas ten jam yra namuose, nežinau. Tai va, ir mano dragonas atsiteleportavo iš niekur nieko, uždėsiu aš tau sedul. Ok, ir kągi mes šiandien darysim, tai visų pirma reikia susidėti daiktus. Dar radau va 7 dragon eguzus, sedul pasidėsim, enchantment book, shrub, enderpearl, muscle, kažkokį donation station gavau, net nežinau kas čia. Vieną pasidėsiu, vieną įdėsiu į vidų. Gravelis, iron stringas, sedul, apple, man atrodo, oakwood, bone. Čia šitų nereikia, va dar safari netą vieną gavau, čia mano svordas, jau šiovelis greit baigsis. Na, bet ką padarysi, pasigaminsim nuoje. Čizelis, ne, čizelį prie savęs laikysiu, dėl viso ko. Taip. Ir va, ok, tai kągi galbūt šiandien darysim. Tai tu gal biškelį prisėst nori? Nežinau, kaip čia tą prisidin. Gal nori prisėst, sako. Nu gerai, koks irmas, tai va. Ir kągi mes šiandien darysim, tai darysim pagaliau medžių fermą. Ir iš tikrųjų dar vieną dalyką parodysiu, tai plotas viršuje. Taip, nieko nėra pastatyta, todėl nes reikia medienos ir kadangi dabar medienos nėra, tai teks darytis medžių fermą. Ir kai pasidarysim medžių fermą, bus turėsim visokių įvairiausių medžių ir galėsime pasidaryti. Jo, tai va. Nežinau, iš tikrųjų primiršęs kaip daryti tą medžių fermą, bet pabandysime geriausio ir man reikia redstone pipe. Kažkaip ten yra, dabar nežinau. Va, yra šitas leadstone energy conduit. What the fuck. Ai, man atrodo čia turbūt. Jo, ok, radau. Dar čia yra pora gerų dalykų, kurių nenaudoju. Ok, dar čia du pasiemu. Ne, šito nereikia. Kaip čia tos hardinę darytis? Hardinėt. Ok, tai šiandien darysime medžių fermą. Ir tikrai turėtų būti gerai. Hardinėt. Kur šitie pipe? Hardinėt energy conduit. Reikia redstone ir invaro. Invaro mes neturime. Redstone energy cell. Fuck. Mane nervuoja. Nežinau, ar invaro turim ar ne. Invar. Sakau, neturim. Norėtum. Gerai. Tai dar pasigaminsim kažkiek čia to kondui. Pala, dar pažiūrim vieną dalyką. Energy. Redstone energy kondui. Man reikia šito. Man reikia šito pasigaminti kaip nors. Bet kaip? Ką jisai čia daro? Biški densinį. Gerai, man reikia šito dalyko. Kaip jį pasigaminti? Ai. Taip. Na, iš pradžių pabandysim su leadstone energy conduct. Oi, su hardened energy conduct. Jeigu nepavyks, tada teks bandyti jau ir su tuo, bet ten vėliau biškelį. Tai mums reikės invar nagitų. Kaip jie gaminas? Ok. Reikės hardinę, reikės vieno šito ir vieno redstone. Ok, redstone. Kokį steką pasiemam. Atsisiunčiam redstone. Pas man čia gali būti biškelį iš pašalinių garsų, bet tikiuosi nepyksit. Ir pasiemam hardinet, pasiemam šito ir dedam. Taip, visą tą naudoju.
Kiek čia yra dabar? Ko gero. Bus gerai taip kaip yra. Na, 10, tai va pasidarom. Taip, taip. Taip, tikėkimės viskas tiks ir bus gerai. Na gerai. Manau, turim tiek, kiek reikia ir visi pasiruošimai yra čia. Jau iš karto prieš epizodą pasidariau, susiruošiau viskam. Ir šitą susidedam, šitą pasiliekam. Tu čia raminkis, biški. Ir gerai, dabar imam, taip. Ok, tai gaminamis. Reikia taip, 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 taip. Taip, taip, ir taip. Turime harvesterį. Tada mums reikia šito. Ir šitas gaminas taip pat paprastai. Taip, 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 ir taip. Turime planterį ir to jau bus. Ok, tai grįžau. Ir dar turime šitus. Na ką, judame į mūsų vietą. Skirtą. Kur yra, ir aš bandysiu, nežinau, iš tikrųjų, nežinau, jeigu nepavyks per šitą epizodą, tada tikrai jau kitą epizodą, manau, už kadrų galbūt padarysiu, nes kitą epizodą jau iš tikrųjų norėčiau kaip ir, norėčiau tokio kaip ir jau, kaip čia pasakysim, galbūt namų statybos, gal kažką panašaus, ir gaila man jau jisai lūžo. Ai, galima susitvarkyti, jėga. Ok, na, bet kągi padarysi dabar. Daugiau niekas greitai nebekasa. Vėl šitas 8 blokų. Na, ką padarysi. Gerai bus, tiek kiek yra. Susitvarkysim kažkaip. Pala, reikia pasimti mums betą mūsų ir nubėgti iki mūsų ten to. Aš noriu pasižiūrėti, kaip jį susitvarkyti. Jo. Ok, mūsų drakonoidas saugoja čia viską. Ir aš noriu užeiti į vidų. Ir pažiūrėt, kaip sustvarkyti. Kaip sustvarkyti. Manau, kad nieko gero dabar neišės. Na, per daug modifierų uždėjau. Na, bet ką padarysiu. Turim kitą. Čia kažkur yra, va, gerai, pasimsim deimantinį, užteks mums ir deimantinio, nes manau, per šitą epizodą mes pats net nepasidarysim tos sistemos, nes, kaip žinote, galbūt blogas tas lidstaunas bus ir visa kita, bet dar čestus reikės sudėlioti ir visa kita, tai va, ok, čia biškelį apsivalom, taip čia daug nereikia iš tikrųjų. Bet dėl viso ko, nes aš iš tikrųjų nesu pilnai įsitikinęs, ar tai viskas veiks, tai va. Tai čia dedame šitą, čia padedam šitą. Ir čia harvesterį dedame, ne? Tada čia išsikertam. Ok, mes esame viduj. Gerai, čia medžius dėsim. Filtras, consume stack, čia upgradinsim. Biškelį vėliau. Dabar reikia. Ai, čia gerai, šonu darysim. Reikia šitą uždaryt. O jezus, ką aš padarau. Gerai, tai pradedam tada. Medžių reikia atsinešti visų. Nes nesu užsitikinęs pala. Pažiūrėsim, kaip upgrade'as darosi. Upgrade. Aš nežinau. Lapis, iron. Emerald, platinum, diamond. Daromės diamond. Kaip čia jis darosi. Deimantas, plastikas, gold nuggetas ir redstone'as. Easy. Easy peasy, kaip sakome. Ok, tai mes plastiko dabar neturim.
Ai, turim. Tai mums tik 3 reikia. Reikia diamond. 3. Reikia gold nuggetų. Vieno. Ir 2 redstone. Redstone. Ok. Viską turim. Siusk. Čia redstone. Gerai. Gerai. Užtruko biškelį laiko, bet... Ok, tai čia deimantinis. Taip, ir dedam. Taip. Taip. Taip, taip. Ir taip. Ok, turime upgrade'ą deimantinį ir dabar mums reikia... Sapling. Tai reikia... Nežinau, iš tikrųjų reikia kokio... Nežinau, kokių 128 šitų. Tai bus 2 stekai. Sent, tada šito. Tada... Kiviai... Kiviai daugiau prideda, tai dar šitą tada. Nu, lem. 18. Šitų 25. Šitų 2. Ir viskas tikrai bus. Ok, galim keliauti, judėti. Nice, dar čestų reikia pasimti, palaukit. Greitai. Čest. Šičia dar šitų čestų reikia pasimti. Reikia pasimti. Item transport pipe. Čia visus. Ir viskas, manau. Nu, tikrai turėtume būti pasiruošę, nežinau kaip čia bus, bet galbūt pavyks, aš nežinau iš tikrųjų. Reikia stebėtis. Reikia bandyti, reikia viską išbandyti. Ok. Na, tai per vidurį auks rubberis. Kyviai šonuose čionais. Tada... Kokia šičia šitie ir šičia šitie. Ok, tai dedam čia viską. Gerai. Ir upgrade'as. Ok, turime upgrade'ą radius, bet aišku, aš nežinau, kiek čia dabar bus radius. Galbūt netgi per daug čia bus to radius. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Blema, vienu toliau reikėtų, bet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Blema, vienu toliau, nu padarysiu vėliau. Nes čia tai ir 1, 2, 3. Žodžiu, gerai, reikia nuimti šitus torčius. Padarysim viską. Viskas su laiku bus. Manau, nestatys ant medžių ten, kur stovi. Reikia čia. Gaila nesideda. Fakutis. Ai, nežinau. Gerai. Nu, čia šviesos tikrai nereikia. Ir galim tada pasimti savo hardinę šitą. Taip, taip, taip. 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 Ne. Ir harvesteris, šie leaves. No, small shrooms. Ne. Gerai, tai čia irgi reikėtų padaryti tą. Na, dabar pakol kas, jau žinau, ką padarysim pakol kas. Pakol kas. Išimkime šitą dalyką. Upgrade'ą. Pasidėkime čia. Ir. Taip. Taip, out, input and output. Gerai, reikia pala pažiūrėti. Aš nežinau, ar veiks mum viskas. Taip, kaip aš noriu, kad veiktų.
Pala. Manau, netiks dabar šitam epizodui kažkaip tis. Pramba, jeigu taip stovim. Šit. Oba. Ir štai šitas. Ir štai šitas. Turėtų gauti energijos ir mūsų plenteris veikia. Dabar tik tais reikia daugiau radijos. Ir kažko daugiau, nežinau, iš tikrųjų. Labai labai kažko čia. Kažko čia pjaunasi. Pala. Ai va. Dar čia reikia pasimti šito. Žinau, kad per dabar per šitą epizodą nepadarysi, man atrodo, visko taip kaip turi būt. Bet kitas epizodas gal jau ir bus viskas gerai. Nežinau. Gal, nežinau. Pažiūrėsim, kaip čia bus. Pažiūrėsim. Pagyvensim, pamatysim. Nu, nežinau. Pažiūrėsim. Labai kažko neveikia. Man kažko nėra. Plentinti jisai pradėjo. Bet kodėl jisai nebeplentina. Labai įdomu. Dabar energija. Lemba. Ko jis nedirba. Čia kažką reikia sukonstruoti. Jo. Taip va. Šitas taip, šitas taip. Šitas irgi taip. Ir jisai išsijungia tiesiog taip paprastai. Kažko, rodo, kad veikia viskas, bet pasidomėsiu dar labiau už epizodą, už kadro. Nes dabar kažko nenori iš čia veiknum. Manau, reikės pasidaryti kitokius paipus, nes manau, jis kažko čia dėl to ir gal nenori veikti. Ai, pala. Pala, reikia šitą jungti ir šitą jungti. Šitas bus outputas. Jo, reikės pasidomėti, kodėl čia taip yra. Nes dabar tai jisai nereaguoja. Reikės geresnių paipų, nes matau, kad nesueina kažko. Nu, pradžia yra, bet, kaip sakoma, iš karto nepadarysim visko iš karto. Tai va, reikės palaukti. Nežinau. Nes dabar, kaip patys matau, tai jisai nekanalina. Kažkotis, bet gal kada pradės veikti. Nu, kitame epizode, manau, pabandysiu sutvarkyti. Nes dabar kažko nejuda. Manau, šitas yra, kai
Outputas būna oranžiniai. O kai būna mėlynai. Šitai. Tai čia būna. Jo, pala. Taip. Kai tai šitas, ne. Va. Nu jo, čia reikės pasinomėti. Gerai. Manau, pasidomėsiu tikrai. Bet jau maždaug sistema sudėta, viskas yra gerai. Paplentino čia porą. Na, tai va. Ok. Na, tai va, žodžiu. Ačiū, kad žiūrėjote šitą epizodą. Nepamirškite paspausti like, prenumeruoti mygtuką. Ir kitame epizode jau turėčiau sužinoti, kaip ir dėl ko čia taip viskas yra. Tai va. Iki.